Jūsų lenta yra nešvari. Jūs norite jo švelnios. Mes siūlome jums naują švitrinį popierį pagamintą Evokoje, su kuriuo jūsų lentutė per 2 minutes tarytų nauja. Taigi, mes turime jums ypatingą pasiūlymą. Jeigu paskambinsite per 10 minučių ir išsakysite šią lentutę ir šį švitrinį popierėlį, jūs gausite dovanų. Ir dar, mes siūlome jums kai ką neįtikėtino. Nors šio popierėlio kaina yra 1000 eurų, mes siūlome jums jį už 999 eurus 99 centus. Skambikite dabar. Tai buvo Evoka Shop.